Labadiena visiems. Sveikinu visus susirinkusius mūsų AA grupės galimybė 3 gimtadienį. Atviras susirinkimas, pirma dalis. Mano vardas Dainius, esu alkoholikas. Sveika, Dainiau. Mano vardas Rasa ir aš esu alkoholikė ir mes pravesim šį susirinkimą. Turiu paklausti, ar dalyvauja žiniasklaidos atstovų. Jei nedalyvauja, tada skaito preambulę. Anoniminiai alkoholikai tai draugija vyrų ir moterų, kurie dalyjasi savo patirtimi, jėgomis ir viltimi, norėdami padėti savo ir kitiems sveikti nuo alkoholizmo. Vienintelė sąlyga būti draugijos nariu – noras mesti gerti. Anoniminiai alkoholikai nemoka nei stojamojo, nei nario mokesčio. Mes išsilaikome iš savo pačių įnašų. Anoniminių alkoholikų draugija nesusijusi su jokiomis sektomis, tikybomis, politika, organizacijomis ar įstaigomis. Vengia bet kokių ginčų ir neremia jokių judėjimų ir jiems neprieštarauja. Mūsų pagrindinis tikslas – būti blaiviems ir padėti kitiems alkoholikams pasiekti blaivybę. Atviro susirinkimo tikslas – mūsų draugija teikia informaciją visuomeniai apie anoniminius alkoholikus. Draugijos nariai negaili savo laiko dalydamisi su kitais patirtimis, stiprybė ir viltimi. Mūsų tikslas nėra didinti AA narių skaičių, mes tik užtikriname, kad anoniminių alkoholikų žinia gali būti išgirsta tų, kuriems jie reikalinga. Trumpa AA istorija. Anoniminių alkoholikų draugija buvo įkurta JAV 1935 metais. Pirmieji draugijos nariai, jau pakankamai ilgą laiką išbuvę blaivus, nutarė prabilti apie savo patirtį viešai ir 1939 metais išleido knygą Anoniminiai alkoholikai, į kurią sudėjo savo sveikimo patirtį. Taip pat pasivadino ir iki tol pavadinimo neturėjusi draugija. Tuo metu jai priklausė apie 100 vyrų ir moterų. 1941 metų pabaigoje AA narių skaičius JAV ir Kanadoje jau siekė 8 000. Po Antro pasaulinio karo draugija pamažu paplito visame pasaulyje. Šiuo metu veikia daugiau nei 118 000 AA grupių, 180 pasaulio šalių. Jose daugiau nei 2 milijonai narių. Apie AA veiklą pasaulyje daugiau galima sužinoti internetinėme puslapyje www.aa.org. Lietuvoje pirmoji AA grupė susikūrė 1988 metų birželio 30 dieną. Pirmieji AA nariai rengė atvirus susirinkimus Vilniuje. Rūpinasi knygų Anoniminiai alkoholikai 12 žingsnių ir 12 tradicijų vertimu į lietuvių kalbą. Šiuo metu Lietuvoje veikia apie 140 AA grupių. Vyksta susirinkimai lietuvių, rusų, anglų kalbomis. 16 lietuvių AA grupių įsikūrė užsienyje. AA tinklalapis Lietuvoje www.lietuvintoje.org. Dabar savo patirtimi mūsų šios dienos tema iš brošiūros apie globą. Tema būtų tokia. Pirmiausias AA grupės tikslas yra perduoti žinią apie sveikimo programą alkoholikams, kurie nori ir prašo pagalbos. Vienas būdas tai daryti yra grupės susirinkimai, kitas būdas globa. Tai prašome prisistatyti mūsų svečius iš Lenkijos ir pasidalinti savo patirtim. Proszę przedstawić się i podzielić się doświadczeniem. Mam na imię Bożena, jestem alkoholiczką. Mam na imię Wiesław, jestem alkoholikiem. Mam na imię Darek, jestem alkoholikiem. Mam na imię Robert, jestem alkoholikiem. Mano vardas Deividas, aš esu alkoholikas. Pabandysiu vertėjauti, nesu profesionalas, taip kad jeigu bus kažkokių klaidų, tai atleiskit. Co? Mam tego mówić? No, mam na imię Bożena, jestem alkoholiczką i na temat tu sponsorowania, tak, też powiem, jak ja sponsorkę gdzieś tam znalazłam. Ir pradėsiu nuo to, kad papasakosiu apie globą, kaip aš savo laiku kažkada radau savo globėją. Jakiś czas temu już minęło, bardzo mało kobiet było we wspólnocie, tak?
kažkurio laiku, kai aš atėjau, tuo laiku buvo labai mažai moterų A draugijoje. Powiedziałam, że mam kobiety szukać, nie mężczyzny, jako sponsorki, tak? Man buvo pasakyta, kad aš turiu ieškoti moters, ne vyro kaip globėjo. Także dowiedziałam się, że moja sponsorka korzystała z takich programu 12 kroków gdzieś tam. Taip pat sužinau, kad mano globėja naudojosi 12 žingsnių programa. Bo w ten czas na meetingach tylko mówiliśmy radości i smutki, tak? Nes tuo laiku mes grupėse tai buvo priimta, kad dalindavomės tik tai džiaugsmais ir vargais. I właśnie ta kobieta mi gdzieś tam odpowiadała tym swoim spokojem, który w niej był, takim opanowaniem, nie? I też tak zapragnęłam być, nie? Tak coś podobnie jak ona, nie? Man ta moteris imponavo savo ramybę, tokiu ramumu ir kažkaip aš užsimaniau visą tai turėti. Także gdzieś tam zaczęliśmy tą pracę, której bardzo bałam się tego programu na początku, tak? Pradėjom tą darbą, kurio aš labai, pačioj pradžioje aš labai bijojau to darbo. Później dowiedziałam się więcej, że są jakieś warsztaty związane właśnie z tym programem. Też gdzieś korzystałam z tego, tak? Po to sužinojau, kad kai kur būna rengiami seminarai, būtent šita tema, jais pradėjau irgi naudotis. To takie były początki może takiego sponsorowania u nas w regionie, bo z Suwałk pochodzę, tak? Tai buvo iš esmės pati pradžia pas mus globos, ta prasme, mūsų regione. Aš esu iš Suvalkų regiono. Także też powiem, że dotarło do mnie, że bez tego programu, bo ileś tam lat byłam już w wspólnocie, że nie dam rady nic zmienić w swoim życiu. Dotarło to do mnie, tak? Bez sponsora. Man pagaliau daėjo, kad aš jau buvau kažkurį laiką draugijoje, bet man daėjo, kad be šios programos, be globėjo, aš nesugebėsiu kažko rimto pakeisti savo gyvenime. Także w grupie, której byłam, ona właśnie bardzo mało trzymała się tylko tych zasad smutków i radości, nie? Toj grupėje, kur aš buvau, jinai laikėsi tų labiau nuostatų, būtent dalintis apie džiaugsmus ir vargus, ir bėdas. I dowiedziałam się, że powstała nowa grupa, że właśnie korzysta z warsztatów i mówi o programie, tak? Sužinojau, kad įsikūrė nauja grupė, kuri naudojasi jau, važiuodavo ir seminarus ir būtent naudojasi 12 žingsnių programa ir apie tai dalindavosi. Tam powolutku zaczęło się sponsorowanie między mężczyznami, tu kobiety. Ir toj grupiai po truputį prasidėjo ta globa, tarp pradžioje tarp vyrų, po to tarp moterų. I prowadziliśmy właśnie takie warsztaty, już gdzieś tam, no grupa ta, nie? I korzystaliśmy z innych warsztatów, tak, wyjazdowych w Polskę. Pati grupė pradėjo seminarus daryti, ta prasme, būtent taip pat naudojomės, važinėjom po visą Lenkiją grupę po seminarus. Także też gdzieś ustaliła grupa, że jak przychodzi nowicjuszka kobieta, to kobiety zajmują się nią, tak, mężczyźni mężczyznami. Mówimy wstępnie troszeczkę, co to jest ten meeting, na czym polega, co to kapelusz, tak, ale to przed meetingiem i później jeszcze po meetingu, tak, taka opieka, taki początkujący sponsor, tak. Ir grupiai buvo nuspręsta, kad, ta prasme, laikytis nuostatos, kad moteris rūpinasi moterimis, vyrai vyrais, ta prasme, kada ateina naujokas, pradžioje mes stengiamės jam duoti supratimą, kas yra, ta prasme, susirinkimai, kas yra 7 tradicija, tai yra skribelė vadinama. Kalbamės ir prieš susirinkimą, ir po susirinkimą. Tokius pirminė globa. Grupė apie tai daug kalbėjo, kad tą pirminę globą darytų. Też proponujemy, nie jako, no myślę, raczej i mężczyźni to robią, żeby pochodzili po wszystkich grupach w Suwałkach, tak? I sobie grupy domowej gdzieś sobie odnalazły i nie? Mes taip pat siūlom, kad
pavaikščiotų naujokas, pereitų per visas grupės, kurios yra Suvalkų mieste ir kad savo įsirinktų savo namų grupę, kur jam labiausiai tinka. I zaczynamy sponsorowanie, tak? Na początku na takich sugestiach jesteśmy, nie? Czy ona jest gotowa, ta osoba? No przykładowo ja mówię o swoich podopiecznych, nie? Mówię, jak jesteś gotowa i robisz tam te zasady, które są przez tam miesiąc przykładowo, no to bierzemy się do pracy, tak? Pradžioj kalbamės žiūrim, ar žmogus yra pasiruošęs būtent globai. Aš kalbu apie savo globotines. Ir apie mėnesį laiko, jeigu žmogus pradeda laikytis kai kurių dalykų, tada, sako, jau imamės dirbti. Pradžioj tiesiog yra žiūrima, ar žmogus pasirengęs tam darbui. No też jest propozycja, żeby najmniej 2 razy w tygodniu na mitingu, nie? Ale też korzystała z innych grup, żeby nie trzymać się jednej grupy, tak? Taip pat, sako, susitarėm, kad mažiausiai 2 kartus į savaitę iki susirinkimus, bet kad eitų ir į kitas grupės, kad nebūtų įsikibus būtent į vieną grupę. No eitų ir į kitas grupės pasižiūrėti. Też propozycja, żeby korzystała właśnie ile możliwości jest z warsztatów, tak, różnych, które są jednodniowe i 3-dniowe takie warsztaty. Taip pat, kad naudotųsi, aišku, pagal galimybę, ta prasme, seminarais, ten 1 dienos ar 3 savaitgaliniais, kad įsijungtų į tą darbą. W międzyczasie, jak jest na tych sugestiach początek, to rozmawiamy dużo o wspólnocie, co ją interesuje, gdzieś tam staram się prowadzać i też jak idę z posłaniem, gdzieś niesieniem pomocy, zapraszam taką osobę, tak, zgłaszam, że z grupą przykładowo idzie jako początkująca i słucha, tak, tych doświadczeń, czy na detoks, czy szpital, nie, terapia. Pradžioje daug kalbamės, tam parengiamajame etape daug kalbamės apie grupę, apie būtent tą reikalus, kas domina tą žmogų, ta prasme, kokie klausimai jam kyla. Ir kada einam kur nors dalintis, ar tai būtų į detoksą, ar į ligoninę, ar į kažkokią kitą vietą, aš stengiuosi siūlyti ir imu tos žmonės kartu, kad jie tiesiog pradžioje pasėdėtų, paklausytų, kaip tai yra daroma. Też proponujemy służbę, czy parzenie kawy takie na początku, tak, żeby brała udział ta osoba już gdzieś w takich służbach, które nie są jeszcze mandatowe. Taip pat lygiai skatinam, kad apsimtų kažkokią tarnystę, tokias paprastas, kurios neturi, kaip pasakyti, kažkokių rimtų įsipareigojimų, tai už kavą būtų atsakinga, tokius paprastesnius. I też ta osoba dociera, że jak pójdzie na inną grupę, gdzie nie jest program, ona przychodzi i mówi, dlaczego czytasz czegoś, które przykładowo nie jest zatwierdzone przez Biuro Służby Krajowej, przykładowo z literatury, nie? Bo zdarza się na takich grupach. Teraz też na takim meetingu byłam, że moja podopieczna mówi, ale tu w ogóle inaczej, oni inaczej nie mówią, oni nie mówią o swoich doświadczeniach, tylko o kimś, tak? Tai kada naujokas nueina į kitas grupės, būna jai kyla daug klausimų, kodėl naudojasi kartais kai kurios grupės literatūra, kuri nėra patvirtinta A biuro, ta prasme, kodėl ten nekalba apie programą, nesinaudoja, ta prasme, ta literatūra, sako, nesenai kaip tik irgi buvau vienoj grupėje ir mano globotinė sako, kad čia viskas kitaip, sako, apie ką jie čia kalba, ta prasme, nelabai supranta. Kyla daug klausimų. Właśnie te osoby zauważa się, że oni bardziej uczestniczą w tej wspólnocie, przy różnych, tak, przy nowicjuszach interesują się, nie? Te podopieczne z programem, tak, które na takiej grupie są, nie? Ir patirtis kaip ir rodo, kad tie, kurie naujokai yra programoje, jie labiau pradeda rodyti interesą, globą naujokams, jie labiau dalyvauja programoje, jie labiau gyvena. Chyba tyle tu chłopacy dodadzą, bo czas mija. Dziękuję. Tai gal tiek.
vyrai dadės. Ačiū. Ja mam na imię Darek, jestem alkoholikiem. Ja może zacznę od tego, że do AA trafiłem po raz pierwszy, myślę, że 30 lat temu, już koło tego. Pradėsiu gal nuo to, kad ją papuoliau maždaug apie 30 metų iki šiandien. To było podczas mojej pierwszej terapii, którą odbywałem. To była terapia zamknięta w Olsztynie. Tai buvo mano pirmos terapijos metu, tai buvo uždara terapija Olštyno mieste. Tylko że ten pobyt na tej terapii niewiele mi dał, dlatego że ja tam nie poszedłem dla siebie, tylko żeby pokazać coś innym w rodzinie, w pracy, żeby się po prostu ode mnie może odczepili na jakiś czas. Tas pirmas kartas nelabai man kažką davė, nes realiai aš ten ėjau dėl to, kad atsikabintų nuo mane šeima, kad kažką parodyčiau kitiems, kad darau. No i w związku z tym nie było w ogóle mowy o jakimkolwiek w tym okresie sponsorowaniu, a udział w terapii zobowiązywał mnie do tego, że raz w tygodniu musiałem uczestniczyć w meetingach AA, które tam się odbywały. Kalbos tais laikais nėjo apie jokią globą, o terapijos sutartis mane įpareigojo, kad aš dalyvaučiau vieną kartą savaitėje susirinkime. Po wyjściu z terapii udało mi się zachować nie tyle trzeźwość, co abstynencję przez 1,5 roku. Po terapijos man pavyko išsaugot ne kiek blaivybę, kiek abstinenciją, apie 1,5 metų. Nie chodziłem na żadne mitingi, Nevaikščiau į jokius susirinkimus, nic nie robiłem ze sobą. nieko su savim nedariau. Tak to trwało wiele lat. Tai truko daug metų, Aż przyszedł taki moment, że stanąłem przed taką ścianą, że nie wiedziałem już naprawdę, co mam z sobą zrobić. kai priejau prie tokios sienos, kur realiai nebežinau, ką su savim daryti. Poszedłem na detoks, tam byłem chyba 11 dni, wyszedłem z tego detoksu i jeszcze może przed wyjściem z detoksu przyszli przyjaciele z AA i tam jakby, nie wiem co się stało, ale przecież ja wiedziałem, że istnieje AA, ale na tamtą chwilę no, byłem tak zakręcony, ten mój umysł tak pracował w ogóle w odwrotnym kierunku, że jakbym odkrył tą informację od nowa, że jest to coś takiego jak AA. Tai dagyvenau į to, kad 11 dienų papuoliau į detoksą ir būnant detokse atėjo keli draugai iš AA, ta prasme, ir mano protas sako, taip tada dirbo, kad ta prasme, ašgi žinojau, kad yra AA, aš buvau jau buvęs. Bet va, tuo momentu, kai aš juos vėl pamačiau, nu, toks vaizdas, kad aš iš naujo sužinojau, kad yra AA, ta prasme, savo atradau naujai. Z uwagi na to, że już próbowałem wszystkich metod, już chyba naprawdę wyczerpałem wszystkie możliwości i AA była jedyną moją ostatnią deską, z którą jakoś nie wiedziałem, że jak już tu nie pomoże, to jest po mnie, nie? Buvau išbandęs visus būdus, kokius tik galima, ir AA man buvo paskutinė išeitis. Žinojau, kad jeigu ir čia nepavyks, tai, nu, tai manęs jau nebėra. No i szybciutko wyszedłem, zacząłem drugą terapię i od razu, już nie czekając na nic, bo wiedziałem, co się może stać ze mną, wróciłem do AA, do naszej grupy macierzystej i wkrótce dowiedziałem się, że odbywają się warsztaty. I to były warsztaty sponsorowania na moim początku, a ja sponsorowanie kojarzyłem z czymś innym. Tai aš iš karto po detokso, ta prasme, nieko nelaukęs vėl ėjau į terapiją ir nieko nelaukęs puoliau eiti į grupę. Tai buvo mano namų grupė,
kuris šiai dienai yra, ir ten būdamas, ta prasme, sužinojau, kad yra, ta prasme, seminaras, ir tas seminaras buvo būtent globos seminaras. Globos, apie kurią aš galvojau visiškai ką kito, kad tai reiškia, negu buvo iš tikrųjų. No i tam, pamiętam, że to było w Orzeszu, 3-dniowe warsztaty. I tam podeszłem do Wieszka. Wieszek jest moim sponsorem. Ir tai buvo Ožešo mieste 3 dienų, ta prasme, seminaras. Ir aš priėjau prie Vieslovo. Vieslovas yra mano globėjas. I tak to się wszystko zaczęło, tak na poważnie wtedy. Ir tada viskas prasidėjo, ta prasme, rimtai prasidėjo. Wiesiek od razu nie mógł z uwagi na to, że miał kilku podopiecznych i powiedział do mnie, że musisz poczekać 2 czy 3 tygodnie, pamiętam już w tej chwili, jakoś tak to było. Ir iš karto, ta prasme, negalėjo pradėti dirbti, nes Vieslovas pasakė, kad jis turi dar 2 globotinius ir man reikėjo palaukti apie 2 ar 3 savaitės. No i wróciłem z tych warsztatów, ten czas jakoś upłynął, już udało mi się przetrwać i zaczęliśmy. Przyjeżdżałem do Wieszka raz w tygodniu. U niego w domu to się odbywało, te nasze spotkania ze sponsorowaniem. Grįžus iš tų seminarų man pavyko išlikti, ta prasme, prasidėjo darbas su globa. Aš atvažiuodavau pas Vieslovą į namus, kartą į savaitę, prasme, vyko darbas. I wiedziałem, że muszę złapać rytm w tym wszystkim, bo ten rytm jest najważniejszy, żeby nie odwlekać, nie oszukiwać samego siebie, że to jeszcze jest za wcześnie na mój kolejny krok, że ja muszę jeszcze coś tam przemyśleć. Nie, ja po prostu ile było mi trzeba czasu, to starałem się to wykorzystać jak najlepiej, ale żeby nie przeciągać tego, żeby nie wyjść z tego rytmu. Kažkaip man nuo pradžių atrodė, kad svarbiausias yra ritmas šitoj programai. Ta prasme, kad neužtemtų kai kurių žingsnių, neapgaudinėti savęs, kad man čia reikia daugiau laiko praeiti. Tai aš stengiausi, sako, tą ritmą palaikyti, ta prasme, neskubėti, bet ir palaikyti, ta prasme, taip kaip reikia. Pamiętam, że jak mnie straszono, że dojdziesz do kroku 4, co to się będzie działo. Cuda widy. Sako, atsimenu, kad mane gąsdino, kad, ta prasme, kad daeisi iki 4 žingsnio, ten tai prasidės, ten stebuklai, 4 žingsniu. Krok bardzo prosty dla mnie. To taki, który wymaga takiej szczególnej uczciwości, tylko że krok sam 4 bez 5 nie istnieje, nie ma sensu. Bo ja go napiszę i co wsadzę do szuflady i Man, sako, 4 pasirodo, nieko ten ypatingo, tiesiog reikalaujantis visiško sąžiningumo, tiesiog surašyti. Bet 4, sako, jeigu tu jį parašysi ir įdėsi į stalčių, be 5 jisai naudos neduoda. Udało mi się przebrnąć i zapoznać się z tym programem i wkrótce tak się zdarzyło, że kolega z grupy poprosił mnie, żebym mu sponsorował. Man pavyko praeiti, ta prasme, ir neužilgo kolega iš grupės paprašė, kad būčiau jo globėju. No i zaczęliśmy pracować. I jakoś tak nie wiem, ale dopóki on miał ten zapał na samym początku i jeździł razem ze mną na mityngi, bo on mieszkał niedaleko Suwałk, ja też nie mieszkam w samych Suwałkach, to po niego zajeżdżałem, to wszystko układało się w miarę przez rok czasu. Ir, ta prasme, apie metus laiko viskas vyko gerai, nes mes kartu važiuodavom į susirinkimus, jis gyvena už Suvalko, aš irgi, mes kartu važiuodavom į grupę, ta prasme,
į miestą. Ir apie metus viskas laiko ėjo tvarkingai. Trwało to rok, dopóki kolega Niemiec zaprzestał uczestniczyć na te mitingi i wrócił do picia. Ir metus truko, kol kolega nenustojo lankyti susirinkimų ir neužgėrė. Po prostu sobie przewartościował życie na inne wartości, zaczęły być ważniejsze niż jego trzeźwość. Ta prasme, pasikeitė jo vertybės, kitos vertybės pasidarė jam labiau pirmoje vietoje negu jo blaivybė. Ja tak na początku myślałem, że po prostu to jest wynikiem tego, że ja się nie nadaję do sponsorowania, że nie potrafię przekazać tego programu. Sako, aš pradžioje, sako, galvojau, kad čia mano kaltė, kad aš netinku šitam darbui, globai ir čia turbūt dėka mano blogo darbo jisai užgėrė. Ale potem po rozmowie tutaj z Wiesiem on mi wytłumaczył, że to nie jest tak. Bet pasikalbėjus su Vieslavu, su savo globėju, jisai man paaiškino, kad tai nėra tiesa. Ja powiem tylko jedno, że żeby nie ten program 12 kroków, z którym zapoznaniu się pomógł mi Wiesiek, to nie wiem, czym tu dzisiaj siedział z wami trzeźwym, a już minęło parę lat. Pasakysiu tik vieną, kad jeigu ne ta 12 žingsnių programa, Vieslavas padėjo man su ją susipažinti, sako, kad žinai, aš čia iš viso sėdėčiau. O tai jau trunka keletą metų. Wszystko. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Ja mam na imię Robert, jestem alkoholikiem. Ja mieszkam w Ełku. Esu Robertas, toliau neversiu, gyvenu Elko mieste. Ja mam takie doświadczenie, gdy zacząłem chodzić na mitingi, to o sponsorowaniu nie słyszałem nic. Turiu tokią patirtį, kad kai pradėjau vaikščioti susirinkimus apie globą, nieko negirdėjau. Ale cierpienie moje, bo tak naprawdę ja biegałem na mitingi, byłem chodziarzem. Bet mano kančia, aš iš tikrųjų, lakščiau į susirinkimus, buvau toks vaikščiotojas į susirinkimus. To mnie zadano pytanie, czy ja do olimpiady się czasem w chodziarstwie nie szykuję. Manęs klausė, ar aš nesiruošiu čia į olimpinės žaidynės greitojo vaikščiojimo. Nes vaikščiau ištisai į susirinkimus. I powiem, pojechałem na takie warsztaty, gdzie się spotykali sami alkoholicy. Nuvažiavau, atsimenu, į tokius seminarą, kur susitikinėjo alkoholikai. Na 1-3 i tam było, to trwało 10 dni. Ten truko 10 dienų tas seminaras. I taki przyjaciel z Warszawy powiedział do mnie, żebym jak przyjadę do Ełku z powrotem, to żebym znalazł sobie sponsora. Ir toks pažįstamas iš Varšuvos man pasakė, kad aš kada grįšiu vėl, ta prasme pas ją namo, kad susirasčiau globėją. Ja wybrałem takiego człowieka, który bardzo fajnie mówił, ale i widziałem te działanie po nim. Aš išsirinkau tokį žmogų, kuris labai gražiai kalbėjo, bet ir mačiau, ta prasme, pokyčius. W domu 2 małych dzieci, już miałem dość. Ja z mitingu już nie chciałem wracać do domu. Namie 2 vaikai, ta prasme, po susirinkimo net namo nenorėdavau grįžti, sakė, visko va taip užteko. Ja poprosiłem tego człowieka o program, a on do mnie powiedział, że on teraz nie ma czasu, że we wrześniu, a to był gdzieś marzec, kwiecień. Aš paprašiau jo būtent globos, jisai sakė, kad dabar neturi laiko ir faktiškai už kelių mėnesių tik tai galės. Więc ja szukałem drugiego i poprosiłem drugiego. Się umówiliśmy na spotkanie. Ir aš ieškojau kito, susiradau, susitarėm susitikti. I przestał przychodzić na mitingi. Ir jisai nustojo vaikščioti susirinkimus. I mówiłem, że sam sobie poradzę. Ir tai dla siebie tak mówię. Tak, że sam sobie poradzę. Ir aš savo pasakiau, kad pats susitvarkysiu. Ale było coraz gorzej. Ja w ogóle o tym wszystkim zapomniałem. Ir buvo vis blogiau, aš apie visą tai pamiršau. Przyszedł ten wrzesień, ten człowiek zadzwonił do mnie, niedaleko mnie mieszkał, zaprosił mnie na herbatę.
Ir pasirodo, kada praėjo tie keli mėnesiai, tas žmogus, jisai paskambino ir tiesiog pakvietė ateiti atsigerti arbatos ir, sako, netoli manęs gyvenusi. Ja podejmowałem się już służby we wspólnocie i on zaproponował mi swoją pomoc w zrozumieniu tego programu. Ir aš jau tarnystės turėjau šitam draugijoje. Ir jisai pasiūlė tiesiog man padėti susipažinti su A programą. I dla mnie to było niesamowite, gdy zaczęliśmy pracować właśnie na programie 12 kroków. W pewnym momencie zaproponowałem mu, że pojedziemy na pierwsze warsztaty sponsorowania ogólnopolskie, że on mnie nie oszukuje. Ir man tai buvo kažkoks stebuklas, kai pradėjom dirbti su programa 12 žingsnių. Ir kai man pasakė, kad mes važiuosim į visos Lenkijos seminarą, būtent 12 žingsnių. Aš sakau, pasitiksinau, ar jis mane čia neapgaudinėja. Ten człowiek do dziś dnia jest we wspólnocie i powiem, zapoznał mnie z 3 legatami. Ir tas žmogus po šiai dienai yra, ta prasme, draugijoje, supažindino mane su 3, kaip pas mus 3 nuostatos, kaip? 3 nepriesakos, o 3 dziedzictwa. 3 legaty. Zdrowienie jednej służby. Nu, 3 kraštinės tos pamatinės sveikimas, tarnavimas, vienybė. Ja bardzo zaangażowałem się w życie wspólnoty, ale także zaszły ogromne zmiany w moim myśleniu i postępowaniu w domu. Aš, ta prasme, labai įsigyvenau į ją draugiją, bet tuo pačiu vyko dideli pokyčiai mano mąstyme ir mano šeimoje. I w niedługim czasie moja żona trafiła do Al-Anonu, gdzie dzisiaj też sponsoruje, z pełni służby, jest w służbie krajowej. Neužilgo taip pat mano žmona atsidūrė Al-Anone, ta prasme, kur po šiai dienai tarnauja jau yra, ta prasme, Respublikos mastu tarnauja. Na grupie, której obecnie się znajduję, to jest moja pierwsza tak naprawdę grupa, gdy przyjechałem do Ełku. Grupiai, kur randuosi, ta prasme, tai yra pirma grupė, kai aš atvažiavau į Elką, su kuria susipažinau. Dzisiaj bardzo ogromny nacisk stawiamy na sponsorowanie. Mes labai didelę reikšmę teikiam būtent globai. Jest u nas wybierana raz na miesiąc służba witającego. Yra mėnesį kartą renkamas tarnavimas pasitinkančio, ta prasme. W naszej literaturze do zakupu jest taki poradnik nowicjusza, gdzie wpisujemy numery telefonów osoby chętnych do sponsorowania. Turim mūsų literatūroje yra toks padarytas brošiūrėlė mažytė tokia, ta prasme, jinai skirta naujokui. Mam tu. Dajemy wizytę. Ir ten įrašo numerius telefonų, kas gali globoti, ta prasme, kas norėtų globoti. Dajemy wizytówkę z wszystkimi meetingami w naszym mieście, a jest 5 meetingów. Duodam vizitinę kortelę su būtent telefonų numeriais grupių, kur pas mus mieste yra 5 grupės. Żeby sam zdecydował, ale są osoby chętne, które na początku mu pomagają odnaleźć tę drogę. Yra, ta prasme, kad jis pats apsispręstų, bet visada yra žmonių, kurie noriai padeda jam, ta prasme, rastą kelią. Dziś jako grupa bardzo mocno wiemy, jak bardzo jest potrzebne sponsorowanie i jak ważne. Šiandien kaip grupė mes žinom, kiek yra svarbi būtent globa. Może na grupie są 2-3 osoby, które nie mają jeszcze sponsora. Grupiai pas mus gal yra maksimum kokie 2-3 asmenys, kurie dar neturi globėjų. Jako grupa też niesiemy posłanie do ośrodków terapeutycznych, do zakładów karnych, we wszystkie możliwe miejsca, gdzie tylko jest dostępne. Rozkładamy wizytówki, ulotki. Taip pat kaip grupė mes, ta prasme, dalinamės patirtim būtent ligoninėse, įkalinimo įstaigose ir visur, kur yra įmanoma nešti žinią. Lankstinukus dėliojam, dalinam, vizitinės korteles.
Wizytówkę naszych grup w Ełku ja noszę w portfelu i dzisiaj, gdy ktoś prosi mnie o jakieś pieniądze na alkohol, to wręczam mu wizytówkę, żeby trafił do wspólnoty anonimowych alkoholików. Aš nešioju su savim piniginį vizitinės korteles ir kai kas nors prie parduotuvės prašo pinigų, tai aš taip atsidarau ir jam vietoje pinigų paduodu vizitinę kortelę su anoniminių alkoholikų susirinkimų adresais ir telefonais. I na koniec powiem takie doświadczenie moje osobiste. Pasakysiu tokią asmenišką patirtį. Poszedłem do fryzjera i była duża kolejka, stałem na zewnątrz. Ėjau pas kirpėją ir buvo tokia didelė eilė, atsistojau lauke, lauk. I przychodziły osoby, się pytały, czy ja jestem tam ostatni w kolejce. Ir prieidavo asmenys, klausdavo, ar aš paskutinis eilėj. Obserwuję ulicę i dwóch chodzi z butelkami od piwa, szukają pieniędzy. Ir taip stebiu gatvę, o ten dviese vaikštinėja su bonkom alaus rankose, nu ir taip ieško pinigų, kur čia tam susirinkti. Więc jak przyszedł do mnie, to wyciągnąłem mu wizytówkę i zostałem strasznie mocno zbluzgany. Ir kai priejo prie manęs ir kai ištraukiau vizitinę kortelę, tai jis mane apkeikė labai smarkiai. Ale chłopak, który stał za mną, się zapytał, gdzie są te mitingi. Ale kitas žmogus, kuris stovėjo už manęs, paklausė manęs, o kur yra tie susirinkimai. I dzisiaj wiem, że jak to jest bardzo ważne i potrzebne, że każdy alkoholik powinien coś takiego mieć przy sobie. Ir šiandien žinau, kad kiekvienas alkoholikas turi, kad tai yra labai svarbu turėti su savim kažkokią va tokią informaciją. A dzisiaj jeżdżę na warsztaty kroków, kiedyś organizowałem. Šiai dienai važinėju į seminarus žingsnių, kažkada ir pats juos organizavau. I nie odchodzę od wspólnoty, bo ja sam sobie nie poradzę. Ir neatsitraukiu nuo draugijos, nes aš pats vienas nesusitvarkysiu. Ačiū. Mam na imię Wiesiek, jestem alkoholikiem. W trójkę jesteśmy z jednej grupy, z Suwałk. Grupa nazywa się Krok Pierwszy. Trys esam iš vienos grupės, Suvalkų grupė vadinasi Pirmas žingsnis. Teraz jak weszło sponsorowanie, grupa ma bardzo dużo korzyści z tego powodu. Kai dabar vyksta globa, grupė turi labai daug naudos šito dalyko. Jak przyjdzie ktoś nowy, to już go tam witają. Ci, co najczęściej już chcą trochę na programie. Kai ateina naujokas, tai jį pasveikina, ta prasme pasisveikina su juo, užsijama tie, kurie jau šiek tiek yra programoje. Chcemy, żebyś z nami się zidentyfikował i u nas został na tym mitingu ten raz, tak? Pierwszy raz. Turim norą, kad jis susitapatintų su mumis ir bent jau tą pirmą susirinkimą pasiliktų su mumis. Sposób prowadzenia mitingu jest teraz inny niż kiedyś. Teraz pokazujemy, że jest rozwiązanie. Vedimas susirinkimo yra jau šiai dienai pas mus truputį kitoks negu anksčiau. Mums svarbu parodyti, kad yra išeitis. Jest też takie pytanie, jak ktoś przyjeżdża nowy na naszej grupie, jak ten komitet powitalny go się dowie, że on jest długo lat we wspólnocie, ale na naszej grupie pierwszy raz, to też go prosimy, żeby coś powiedział sobie. Yra pas mus toks pasitikimo komitetas ir kai sužino, kad naujas žmogus ateina ir jeigu sužino, kad jisai daug metų, bet mūsų grupiai pirmą kartą, tai visą laiką poprašom, kad kažką papasakotų apie save. Prowadzący, w zależności od potrzeb, jak jest ktoś nowy, to czytamy z Wielkiej Księgi te pierwsze 4 rozdziały, w którym jest krok pierwszy, jest to rozwiązanie. Kai pas mus yra naujokas, tai vedantysis, ta prasme, pagal poreikius, jeigu yra naujokas, mes skaitom iš didžiosios knygos būtent pirmus 4 skyrius, kur yra pirmas žingsnis, ketvirtas skyrius, kur yra pirmas žingsnis, būtent mes kalbam apie išeitį. Grupy mają różne rozwiązania. U nas jest w tekstach prowadzących mitingu, że każdy po mitingu może zostać, to dobre miejsce na znalezienie sponsora i porozmawiania o trapiących problemach. Grupės turi įvairių sprendimų būdus. Tai mūsų grupėje, ta prasme, yra vedantiesiems tekstas parašytas, kad
kiekvienas po susirinkimo gali pasilikti grupėje, gali pasikalbėti, paieškoti savo globėjo, užduoti kažkokius klausimus, pabendrauti. Staramy się, bo meeting trwa około 1,5 godziny bez przerwy i po meetingu staramy się zostać na sali, nie tak jak kiedyś było, uciekamy zaraz do domu. Šiai dienai, ta prasme, pas mūsų susirinkimas vyksta apie 1,5 valandos be pertraukos ir mes stengiamės po susirinkimo pasilikti dar mūsų salėje, ta prasme, pabūt ne taip kaip seniau iš karto lėkdavom namo. Często ktoś, jeżeli przyjdzie pierwszy raz, nie chce w ogóle mówić. Nes dažnai tas, kas ateina pirmą kartą, jis aplamai nenori kalbėti susirinkimo metu. A po meetingu dopiero wtedy na herbatę usiądzie i się otworzy i staramy, no, z kim rozmawia, to ten stara się nim zaopiekować, tak? O po susirinkimo dažniausiai prie arbatos jisai pradeda kalbėti apie save ir dažniausiai tas, kas su juo kalbasi, stengiasi juo rūpintis. Jeżeli jest mężczyzna, to chłopacy się wpisują z telefonami, jeżeli kobieta, to dziewczyny i później liczymy, do kogo zadzwoni, jakby miał problem. To ten ma bardziej się zająć, że to siła wyższa tak przysyła. Ta prasme, jeigu yra moteris, tai moteris įrašo savo telefonus, jeigu vyras, tai vyrai. Ir sako, mes taip nusprendę, kad, ta prasme, jeigu jis turės problemų ir kuriam pirmam paskambys, tai tas labiausiai rūpinsis, mes taip skaitom, kad taip aukštesnė jėga veikia. No i w taki sposób przeważnie znajduje ktoś, jeżeli już jest gotowy, tego sponsora, tak, przeważnie z grupy. Ale też prosimy, żeby chodził na wszystkie grupy i tak jak koledzy Zełku, dajemy mu wizytówkę z meetingami wszystkich 5 grup. U nas jest 5 grup. Meetingi są codziennie. Dažniausiai susiranda, aišku, globėjai iš savo grupės, bet mes irgi, kaip kolega iš Elko, irgi duodam sąrašą grupių ir rekomenduojam apeiti visas grupės, pasižiūrėti. Pas mus yra Suvalkose 5 grupės, taip kad susirinkimai vyksta kiekvieną dieną praktiškai. Jeżeli już sponsor prowadzi sponsorowanego, no wtedy nie ma problemu ze służbami, grupa nie ma. Jeigu jau globėjas, ta prasme, veda globotiniais žingsniais, tai tarnystės klausimų grupėje nebekyla. Problemų su to nėra. On wtedy widzi i proponuje, żeby sponsorowany przyszedł na grupę i powiedział do Rady Powierników, czyli służb, że chciałby służyć, może by coś dla niego było. Ta prasme, nu, jis yra skatinamas ir jis ateina pas grupės tarnybą, ta prasme, ir pats pasisiūlo, kad jis galėtų tarnauti, no, ta prasme, nesvarbu kurioj pozicijoje. I służby grupy widzą, na jakim on jest po rozmowie, na jakim on etapie na programie i zawsze jakoś tam służbę starają się dać nieraz prowadzącego, już jak trochę lepiej, czy tam zmywa szklanki, czy herbatę parzy, coś zawsze dajemy, żeby wreszcie się zajął pomocą innym, a nie zajmowaniem się sobą. Ir grupės tarnyba mato, kai žmogų mato kiekvieną dieną, jaučia, kuriam jis lygi, ta prasme, pradžioj gal duoda, jeigu pasiruošia susirinkimus vest, nežinau, puodukus plaut, ta prasme, duoda jam, suteikia pagaliau šansą pradėti rūpintis kitais, o ne vien savimi. Najczęściej to widać w jego zewnętrznym zachowaniu, że już on ten program coraz bardziej stosuje, jest coraz radośniejszy w domu, przychodzi. No i taka fajna jest atmosfera na grupie. Taką ma wdzięczność. Ja mówię o sponsorowanym, a znowu sponsor bardziej widzi tą zmianę w nim, przynajmniej mi tak się wydaje, i jego może jeszcze bardziej cieszy, nie? Te zmiany, które w nim zachodzą. Ir matosi tie pokyčiai pas naujoką, ta prasme, jis darosi vis laimingesnis, vis labiau su šypsena, ta prasme. Ir grupiai yra atmosfera dėkingumo. Aišku, globėjas mato labiau ir tai globėja visą laiką džiugina, ta prasme, tie pokyčiai žmogaus, su kuriuo jis dirba. Po przejściu kroków to staramy się zapoznać z tradycjami i koncepcjami. Taip pat, kada mes einam žingsniais, mes tengiamės supažindinti žmogų ir su tradicijom, ir su koncepcijom.
jest taka pisana zasada, że jeżeli myślisz, że masz program, to sprawdź to w służbie, bo jeżeli nie masz, to tu będzie czućko, no, nie będzie zgody. Jeigu, sako, yra toks, parašytas tekstas, kad, ta prasme, jeigu tu galvoji, kad turi 12 žingsnių programą, tai eik ir patikrink tai tarnaudamas. No i wybieramy na służby na kartkach, tak jak zyska już te 2/3 głosów, to najczęściej ma tę służbę. Później w dalszych i do intergrup, u was są regiony od razu, później do regionów, no i tak mamy tych ludzi, tak? Ta wspólnota się rozwija, teraz jest około 20-30 osób u nas na mitingu, kiedyś było nas 4-5. Ta prasme, renkami tarnystę žmonės, renkam juos slaptų balsavimo ant kortelių, ta prasme, 2/3 balsuoja, žmonės užsiema tarnavimu, po to jie eina į intergrupę, į regioną, ta prasme, žmonės tarnauja, šiai dienai pas mus yra maždaug apie 24 žmonės, kažkada mes buvom 4. Sponsorowanie może u nas mamy taką salę wynajętą, może nabywać się w sali, ale najczęściej jest w domu, najczęściej u sponsorowanego albo u sponsora. Turim tokią salę išsinuomavę, kur vyksta susirinkimai, bet dažniausiai globos procesas vyksta pas kažką namuose, albo pas globotinę, albo pas globėją. I spotykamy się przeważnie, jak u mnie w domu, to i żona jest w Alanonie, to on nieraz przyjeżdża z żoną i te dziewczyny, żony idą do tej drugiej wspólnoty i też przyjmują ten sam dokładnie program. Ir ta prasme, kada vyksta ten, tarkim, pas mane namuose, tai būna jisai su žmona atvažiuoja, globotinis, tada mano žmona su ją eina į Alanoną, jos lygiai tą pačią programą daro kaip ir mes. Tak staramy się oprócz spotkań na mityngu, nie? Jeszcze tak się spotykamy w wyniku tego, bo znamy się i takie przyjaźnie się zawiązują. Nie z każdym się da, ale część ludzi się odwiedza po prostu, tak? Przebywamy dużo po pracy z sobą. Ta prasme, mes bendraujam ir ne tik susirinkimo metu, ir po susirinkimo užsimezga ryšiai. Aišku, ne visada, ne su visais, bet mes daug bendraujam ir nesusirinkimo metu. No, taką mamy zasadę, że zawsze jak ktoś mnie pyta, czy ja mógłbym być jego sponsorem, no to pytamy, czy on ma sponsora. Żeby nie trafił tak jak kiedyś kolegów mieliśmy, że no po prostu bez sponsora nie można pomóc. Bez zapoznania się z tym programem na 2 kroku. Nie? Ta prasme, visą laiką turim tokią nuostatą, kad klausim, jeigu žmogus prašo globos, visada klausim, ar jis turi globėją. Nes būna ir taip, kad, ta prasme, žmonės turi. Reikia dar. Ja nieraz nie mam takiego doświadczenia, jakie potrzebne. Ostatnio może dam taki przykład. Kolega jest samotny. No i ciężko mu poradzić z tym swoim życiem, a ja z żoną żyję wiele lat. Taip pat, aš dažniausiai reikia žiūrėti, kokį žmogus turi poreikį. Sako, pavyzdžiui, turiu tokį žmogų, kuris gyvena vienas, jisai, kaip ir kenčia nuo vienatvės. O aš sako, kuom aš galiu padėti. Aš gyvenu su žmona daug metų. Aš neturiu tos patirties. To staram się bez sponsora poznać go z takimi ludźmi, którzy mają ten program i żyją samotnie. I radzą sobie jakoś. Ir stengiuosi, ta prasme, tada tam žmogui parodyti globėją, jeigu aš tokį pažįstu, kuris irgi yra vienišas, daug metų gyvena vienišas ir gerai su tuo tvarkosi, ta prasme, kad jam padėtų, nes jis turi tą patirtį. Dziękuję. Tak jak tutaj my przyjechaliśmy na rocznicę, bardzo dziękujemy za zaproszenie. 29 czerwca jest rocznica naszej grupy 20. Atvažiavom čia, ačiū Jums labai už pakvietimą į Jūsų jubiliejų czerwiec, jaki miesiąc? Nie wiem, to jest czerwiec 6. 29, nie? 29 rugpjūčio pas juos bus grupėje irgi taip pat gimtadienis. Nasza grupa najczęściej też zaprasza kogoś z zewnątrz, speakera i opowiada swoje życie, w jaki sposób on znalazł to rozwiązane, duchowe, które daje przyjemność i radość życia. Mūsų grupė irgi labai dažnai kviečia iš kažkur, ta prasme, speakerius, kurie dalinasi savo patirtim, kaip jie atrado gyvenimą, kuris, tą dvasinę programą, kuris duoda džiaugsmą gyvenimą.
Zapraszamy Was, jakbyście mogli przyjechać do nas na meeting w Suwałkach na Puławskiego 26A. Może by Dawid też przyjechał, jakbyście chociaż z jednym samochodem, to przetłumaczy po cichu w roku, jeżeli ktoś nie zna języka. Kviečiu atvažiuoti pas mus į grupę, sako, ta prasme, randasi Suvalkuose, adresas yra, ta prasme, gal su manim susisieksit, jeigu kas norėsit, tada aš tiesiog pavertėjausiu. Zapraszamy właśnie na meetingi, tu nie jest daleko, my przyjeżdżamy do Was czasami, jeżeli Dawid ma tam czas potłumaczyć. Sako, kviečiam pas mus atvykti, mes irgi atvažiuojam karts nuo karto, nėra čia toli. I o sponsorowaniu, wiecie, to jest same już formy sponsorowania są różne, w zależności od sponsora, w jaki sposób on przeszedł ze swoim sponsorem. Globos būdai, ta prasme, metodai yra visokie, sako, tai priklauso nuo globėjo, kaip jis su savo globėju ėjo ta programa. Ale jeżeli przejdzie dokładnie, tak jak mówi Wielka Księga, Bet jeigu jisai praeis taip, kaip tiksliai kalba didžioji knyga, to musi mieć przyjemność i radość życia, pomimo trudności i nieszczęść, jakie go spotykają. tai jis turi turėti ir gaus gyvenimo džiaugsmą, nežiūrint, kokie sunkumai jo laukia gyvenime. I tak obiecuje ta Wielka Księga. Taip mums pažada didžioji knyga. I z mojego doświadczenia wynika, że tak jest. Ir iš mano patirties pareina tai, kad taip yra. Atsiprašau truputį. Nes aš žinau to žmogaus gyvenimą. Dla mnie wspólnota to taka wielka rodzina. Man tai yra mano šeima didelė. A ta choroba jest bardzo niebezpieczna. I wcześniej czy później prowadzi najpierw do butelki, a później do śmierci i nieszczęścia. Šita liga yra labai netinkama. Pradžioje daveda iki ligų ir iki mirties. Dodam, że właśnie tam też dajemy wizytówki, swoje telefony na detoksach, szpitalach, więzieniach. Chodzimy wszędzie, bo sponsorowanie jest mi bardziej potrzebne niż dla sponsorowanego. Ir mes dalinam visur vizitinės korteles, kalėjimuose, visur, kur tai galim, ta prasme, nes globojimas yra daugiau reikalingas man, o ne globotiniui. Wiele spraw niekiedy nie widzę, a jak chcę pomóc przyjacielowi, to widzę, że u mnie te sprawy są też czasami niezałatwione. Dažnai įvairių reikalų aš nematau, bet kai aš noriu padėti kitam žmogui, ta prasme, aš pamatau, kad ir pas mane dar kai kas yra nesutvarkyta. I z niektórymi zawiązuje się taka przyjaźń, koleżeństwo na dłuższy czas. Tak. Su kai kuriais užsimezga toks, draugystė, ryšys ilgesniam laikui. Arba visam gyvenimui. No, najpierw dostaje taką łaskę od tej siły wyższej, nie wiadomo czemu. Tak. Kartais gaunu tokį dar. Dovaną nuo tos aukštesnės jėgos. Aš nežinau kodėl. I później zaczyna pomagać innym, a jak chce pomagać, to nie może być pijany, czy na narkotykach, czy już trzyma się tego naszego sposobu życia. Ir tada ateina noras padėti kitiems, o kada nori padėti kitiems, negali būti nei išgėręs, nei apsivartojęs narkotikų. Także korzyści ma i wspólnota, i ja, i sponsorowany. Każdy na tym zyskuje, to tak jest fajnie zrobione. Ir tada naudos turi visi. Yra draugija, ir globotinis, ir aš. Tai yra taip labai įdomi sudaryta. I z doświadczenia, tak jak się przyglądam, to widzę, gdzie jest sponsorowanie. Tam nie ma kłopotów w służbach, nie ma kłopotów z frekwencją, że odchodzą. Ir iš patirties, kai aš žvelgiu iš šono, aš matau, kad ten, kur yra globa, grupėse nėra problemų su tarnavimu, su dažnu žmonių keitimus, išėjimu iš grupės. No i na tym chyba skończę, tak. Bardzo się cieszę, że tutaj mogłem przyjechać. Jeszcze dam koleżance. Tai tuom ir pabaigsiu, džiaugiuosi, kad čia atvažiavau ir kolegijai dar truputį.
duosiu žodį. Tu co Wiesiu mówił właśnie, jak na grupie, ja swoją sponsorkę obserwowałam, że ona służy, że ona niesie posłanie, to samo robiłam i moje podopieczne. Chciał, nie chciał. I na grupie my nie mamy problemu ze służbami, z niesieniem posłania, tak. Aš atsimenu vat, savo grupiai, ta prasme, kai aš žiūrėjau savo globėją, mačiau, kaip jinai tarnauja, kaip jinai stengiasi, aš pradėjau daryti tą patį. Ir mano globotinės daro lygiai tą patį. Ir mes grupiai neturim problemų nei su tarnavimu, nei su žinios nešimu, ta prasme. Jokių bėdų nėra. Raz w miesiącu jeździmy jako kobiety ponad tam około 150 kilometrów do reszty śledczego do kobiet, tak? Nieraz nie odbywa się meeting, ale jedziemy, tak? Mes, kaip moteris iš grupės važiuojam, važiuojam 150 km į tardymo izoliatorių. Pas moteris būtent perduot žinią. Kartais, sako, būna susirinkimas, nevyksta, bet mes vis tiek važiuojam. Kolega ostatnio właśnie w środę zapytał mnie: Bożena, już tyle lat ty służysz i jeszcze ci się chce jeździć. Spotkał tam. Kolega klausė, sako, trečiadienį, tiek laiko, sako, tu čia tarnauji ir vis tau noras kažkur važinėti yra. To dla mnie daje radość, nie? Nie wiem, co dla nich. Tai man duoda gyvenimo džiaugsmą, nežinau ką daugiau. No, dziękuję. Jeszcze może dodaj, że jeżeli ja próbowałem dowiedzieć się, że wiedza mi pomoże, Aš kažkada bandžiau sužinot ir išmokti, kad žinios man padės. a to jest program działania i do tego mi potrzebny jest sponsor, żeby zobaczył, czy ja to wprowadzam w życie. O tai yra veiksmo programa ir man reikalingas globėjas, kad jis pažiūrėtų, ar aš įgyvendinu tai savo gyvenime, tą veiksmą. Ja już nie chciałem kłamać, czasami mi się nie chciało, ale musiałem to zrobić. Aš jau nenorėjau meluot, ta prasme, ir dažnai man nesinorėjo, bet aš turėdavau tai įgyvendinti, padaryti tiesiog. I w wyniku tego działania jest właśnie takie są uczucia, doświadczenie duchowe i to jakoś ta siła wyższa zmienia mnie, podopiecznego, w takim tempie i w takim czasie, jak ona sama to uznaje. Ir tai vyksta, kai, ta prasme, vyksta veiksmas. Tiesiog vyksta pokyčiai dvasiniai. Ir tai keičia mane, keičia globotinį, ta prasme. Atsiranda ryšys su aukštesnė jėga, kokiu tai tempu vyksta, sprendžia jinai. I to chyba wszystko. Jeszcze jest lista 12 kroku w naszym regionie. Taip pat mūsų regione yra 12 žingsnio sąrašas. To są osoby chętne, które chcą pomagać i sponsorować. Po telefonach z biura Służby Krajowej często gdzieś trafiają do nas, jeżeli dzwonią osoby potrzebujące pomocy. Tai yra sąrašas tų, kurie gali ir nori globoti ir dažnai iš laikas nuo laiko pataiko telefonais, būtent susiranda żmonės, tie, kurie nori tos pagalbos. Numer telefonu naszego regionu jest na tych wizytówkach, które rozdajemy wszędzie. Ir regiono numeris yra tose vizitinėse kortelėse, kur mes visur daliname savo mieste. I od czego powinienem zacząć, to gratuluję 3. rocznicy powstania grupy anonimowych alkoholików. Ir sveikinu su 3. gimtadieniu anoniminių alkoholikų grupė. Ačiū. Ačiū už pasidalinimą. Tai gal turit klausimų mūsų svečiams? Prašom, klauskit. Agnius alkoholikas. Sveikas. Norėjau paklausti apie tas senas grupės, kurios, nėjo žingsniais, ar buvo priešpriešą, žinai, tokios istorijos, kaip, žinai, kaip mums vadino, čia knygų. Chciał spytać, Agnius, czy z tymi grupami, które już dawno powstali, ale nie robią kroków sponsorowania, czy było przeciwieństwa jakieś z tymi grupami, które pracują?
Odpowiedź jasna. Doświadczenie mamy, że z grupami nie ma przeciwieństw. Na intergrupie jest ok, u was w regionie, bo u was nie ma intergrup, ale jest indywidualnie, oni się buntują. Oni są na dwukroku, nie piją i chcą pomagać. I nie rozumiem, o co chodzi. Tarp grupių kaip ir nelabai yra, sako, intergrupiai, ta prasme, regione intergrupiai nėra didelių problemų. Bet, sako, yra tokia asmeninė labiau, jie dviejose žingsniuose yra. Negeria ir nori padėti labai kitiems. Desant tam jeździ na te grupy. Ai, desantas į tas grupės važinėja kartais. W Suwałkach na 5 grup jedna jest taka, że tam nie ma Wielkiej Księdze o programie. Jedna jest. Suvalkuose iš 5 grupių yra tik viena, kurioje nėra didžiosios knygos ir būtent globos. Truputį atvirkščiai. I ona jest potrzebna, bo oni żeby zobaczyli, jaka jest różnica. Ir jinai yra reikalinga, kad tie naujokai pamatytų, koks yra skirtumas. Ale też jesteśmy krytykowani za warsztaty, za ten program, po co to wam i jacyś oszołomi jesteśmy. No różnie, nie? Taip pat mus kritikuoja, kad biškai esam bepročiai, kam čia tie už seminarus, už globojimą, ta prasme, už tos dalykus. Tu można dodać, bo macie program, jak ktoś nie robi 6 i 7 kroku, nie mówię już o 10, co to sumuje 11, no to on musi gdzieś to pokazać, tak? Trzeba tu wadę nakarmić. Tak? No kai kažkas neturi programos, nedaro to 6, 7 žingsnio, nekalbant apie 10, ta prasme, jis tos būdo trūkumus, kažkur turi parodyti, juos dėti kažkur reikia. Ale my z nimi staramy się być w jedności, żeby okej było. Bet mes stengiamės vienybėj būti. Każdy ma swój sposób. Loreta, noriu paklausti, jeigu žmogus vartoja antidepresantus, nes kas su kuo susiduriu pastoviai, antidepresantus ar raminančius, ar pradeda tai eiti žingsniais, ar pradeda atvesti žingsniais? Loreta pyta, czy z powodu leków, kiedy człowiek przyjmuje antydepresanty, czy drugie tam neuroleptyki, czy pracujecie z programem? Są leki takie na depresję, jak organizm coś nie wytwarza. Takiego enzymu, już zapomniałem go nazwę, i należy go brać, bo człowiek ma skłonność do depresji. To nie uzależnia, to tak jak cukrzyk bierze insulinę. Ta prasme, yra skirtingi vaistai. Yra, ta prasme, trūkumas tam tikrų organizme medžiagų, kada depresija yra, būtent geria, pamiršau kaip vadinasi, ta prasme, ne medikas. Iš esmės geria, kad papildyti. Tai yra kaip cukralygiai, ta prasme, gertų, reikėtų insulinų. Ale jak lekarz każe brać, to on musi się słuchać lekarza, my nie jesteśmy lekarzami. Taip, jeigu gydytojas liepia jam gerti, tai mes ne gydytojas turi gerti. Ale jeżeli ma zmienioną mocno świadomość, to na razie spotykamy się, ale pracy na programie jako takiej nie ma. Bet jeigu yra vaistai, kurie keičia sąmonę, psichinę būseną, psichotropinį dažniausiai jisai, pasikeitų sąmonę. Tai sako, susitinkam, bet darbo su programa, kažin ar ten pavyks kažkoks. Część jeszcze sponsorów, jeżeli ktoś jest na terapii, to czeka, aż skończy. Pas mus dalis globėjų, jeigu žmogus yra terapijoje, tai tiesiog laukia, kol pabaigs. Ale taki u nas jest doktor Woronowicz, słynny na całą Polskę, powiedział, jeżeli ktoś nie weźmie sponsora 3 miesiące po terapii, prawdopodobnie nie zmieni nic w swoim życiu. Toks garsus pas mus yra daktaras Voronovičius, Bogdanas. Jisai yra pasakęs, kad žmogus, kuris po terapijos, 3 mėnesiai po terapijos nesusiranda savo globėjo, ta prasme, greičiausiai jis nieko negalės pakeisti savo gyvenimą. Program 12 kroków jest rozwojem programu duchowego, czyli duchowość to jest przyjemność i radość życia, a nie depresja.
Ta prasme, programa, jinai yra būtent dvasinė programa, kuri suteikia gyvenimo džiaugsmą, o ne depresiją. Każdy musi sam tam jako sponsor zobaczyć, czy podopieczny już gotowy jest, czy nie. Kiekvienas savo turi kaip globėjas, apsispręsti, pasižiūrėti, ar pasiruošęs tas globotinis, ar nedirbs. Ja tu jeszcze tak wspomnę do koleżanki, bo też sponsorowałam kobiecie, która była na lekach. Na pewno dużo trochę trudniej, dłużej, ale owoce były, nie? Ta prasme, kolegijai jau noriu pasakyti, kad globojau tokią, ta prasme, moterį, kuri buvo ant vaistų ir sako, daug sunkiau, ta prasme, daug sunkiau, bet tam tikri vaisiai buvo. Ale powiem, trafiłam do wspólnoty z depresją silną. Aš papuoliau į draugiją su stipria depresija. Ona mnie doprowadziła, bo już ile czasu nie piłam, nie? Jinai, ta prasme, tiesiog atsirado, nes aš ilgą laiką negėriau. I po 8 latach znów wróciła, będąc w wspólnocie nie pijąc, tylko nic nie robiąc sobie. Ir po 8 metų būnant draugijoje, nieko nedarant, ta prasme, tik negeriant, jinai pas mane grįžo. Jak zapoznałam się z programem, zaczęłam wdrażać w życie, przez teraz lat ani nie powróciło mi nic, nie? Także odebrana mi została. Dzięki programowi. Kai pradėjau daryti programą, ta prasme, jinai dingo. Ir jinai buvo iš manęs paimta aukštesnės jėgos dėka, sako, daug metų jos tiesiog, jinai nebegrįžo, jos nėra. Zmienia się sposób myślenia i cel i sens życia. Keičiasi mąstymas ir gyvenimo tikslai. Ja z czasem czytam rozdział, taki jest opowieść w opowieściach o lekach, razem z podopiecznym, ale po czasie. Po kažkurio laiko aš skaitau būtent pasakojimą. Gdzie on jest? W opowieściach. Któraś opowieść. Kažkurioj yra didžioji knygoje, ten, kur yra asmeninės patirtis. Yra vienas pasakojimas būtent apie vaistus, tai aš po kažkurio laiko su globotiniu skaitau šitą istoriją. Čia to išplėstiniai bus, kur 33, kiek ten istorijų yra. Kažkurioje vienoje bus su vaistais ten reikalai. Dziękuję bardzo. Tam jest też pięknie o akceptacji. Prašom, gal dar kas nors nori paklausti? Neturit klausimų, tada... Zapraszamy na 50-lecie w Polsce, w Poznaniu, 16-18 sierpnia. Taip pat kviečiam į bus 50 metų anoniminio alkoholikų draugijai Lenkijoje, Poznaniai 15-16 rugpjūčio. Tikrai rekomenduoju. Esu buvęs, jau sumeluoti, 3 kaip minimum tokio lygio renginiuose. Mastai pritrenkia. Tai yra kažkas nepamirštamo ilgam. Tokia krūva blaivių žmonių iš tiek šalių tikrai verta nuvažiuoti. Ačiū visiems atvykusiems ir dar kartą ačiū mūsų svečiams. Smulkiau pabendrauti galime prie kavos, arbatos, koridoriai yra vaišių. Skelbiamės valandos trukmės pertrauką ir toliau antra dalis mūsų susirinkimo. Kiek pertrauka? Valandą iki 1. Ja tak nie wiem. Gerai, prieik, aš sakau. Ja nie wiem, mogę ci dać, bo ostatnio byłem Wszystko biorę. Ale tylko poszedł do lekarza, żeby sam sobie Rozjaśnię potem. i brać co chce, a przebojcami że lekarz pozwoli. To się może wydarzyć. Co, przerwa? Dobrze do tego? Idę. Maciu, puszczaj listę. Tai ne. Dziękuję. Privalai ne.
Dziękuję. No, dzięki. Dziękuję. Przerwa godziny.